Sveiki visi, labas mums. Labas. Šioje serijoje gaminsime grybų sriubą ir ko jai paruošti reikės mums, pasakyk. Sviesto, bulvių, ryžių truputį, kad būtų ta sriuba tirštesnė, grybų, o grybai čia yra šis baravykiai, baravykas koks ir voveriška, šaldyta. Ir svogūnai morkytės. Čia druska ir ten yra džiovytų baravykų, biškį miltelį berensim, baigiai tvirti, kad būtų skanesnė sriuba, kvapas geresnis. Įpilame į puodą vandens, kiek maždaug? 2 litrų. Apie 2 litrų. Aš tikrai. Padėsime puodą užvirti. Supilame bulves, kurios yra pjaustytos tokiais kaip kubeliais. Įdedame į keptuvę sviesto. Čia tos ryžius. Į bulves taip pat įdedame ryžius. Dedame morkas ir svogūnus pakepinti. Ir kiek laiko reikės maždaug pakepinti?